Labas rytas. Labas, kaip mėgai? Šiaip mėgau visai gerai iš tikrųjų. Tai visai džiaugiuosi. Ir šilta buvo. Bet reikia keltis, nes reikia vėl ieškoti nuotykių. Gal dar kokį bendruomenės centrą vesim? Gal niekada negali žinoti, nes pas mus viskas nutinka netikėtai. Papusryčiavome, iš esmės pakuojamės daiktus, nes čia neužilgo turėtų pradėti rinkti žmonės kažkokiam tai renginiui, tai nenorime mes šiandieną daug dėmesio susilaukti, tai... Bet kuriuo atveju, jo, žiauriai faina vieta, ne? Tokia... Aš net nežinau iš tikrųjų, ar jie dažnai priiminėja svetimus žmonės, bet jeigu priiminėja svetimus žmonės, tai tikrai labai faina. Tai vat ir dar čia atvažiavo ryte vienas vaikinukas, sakė, kad už 1 mylios į pietus yra kažkoks campsite'as, kuris matyti jau yra kaip ir oficialesnis campsite'as. Tai vis dėlto čia turbūt tokia, gal ne visai ta vieta, kur reikėtų kempinti, bet aš džiaugiuosi, kad ta moterytė mums sakė tą padaryti, nes iš tikrųjų tai labai jaukiai praleidome vakar vakarą, išsimiegojame ant sofučių. Pagaliau gerai miegojau, tiesą pasakius, netikėtai, nes maniau, kad bus truputį per minkšta lova, per minkšta sofa, bet visai gerai išsimiegojau. Tai va, o dabar pavalgėme pusryčius, susipakavome daiktus ir į kelią. It just needs to happen for me. I need to just build it out and start. Yeah. Oh, yeah. Yours is about the same? Yeah, it's a little bit smaller, and the frame is actually not too great for this kind of traveling. Do you ever... So, just one question then, even though I've been asking thousands. When you go, if you're in a really public setting, like in a city, Yeah. what do you do? You mean where do we leave our bicycles? Yeah, if you're gonna go into the store, do you do a buddy system? If we're in a very big town, Yeah. then yeah, one of us will stay, another will go. But if we are in smaller towns, we just leave it. And no lock. No. No, Of course we have it, yeah, but we used we it use probably just few once on Wow. this trip. yeah. And I mean, the lock itself is like you can cut it with, Yeah, with right. pliers. So yeah, well, I mean, you And always if you go to the hotel, you bring it in with yeah, you? we bring it in. I don't know how they would look at you bringing your bike in Europe inside. They would probably be a bit more picky, but you know, it depends where you stay. yeah, and then I think they could offer you like where to put it safe. Yeah, So, and for if example- you use warm showers, definitely it will be... Yeah, you can use warm showers as yeah, well. Bring the bike in with you into Yeah. the shower? Yeah. Do you know this website, Warm Showers? No. It's No. a place where people will host you for free. For free. So they would, some of them they offer only like a place to put your tent up. Others will give you a room. Others Warm showers. Yeah. warmshowers.org, I think. It's- And it's working in here in USA, yeah. Yeah. You can find a spot Yeah, in, yeah. I don't know, the next stage. Yeah. Although we didn't have much luck with it, but we But we didn't ju- try a lot yeah, as we well. So just I don't know. Is it for bikepackers? Yeah, Yeah. it's for backpackers. Warm showers. Yeah. Yeah. It's an app. Yeah, it is. Okay. It's a really badly designed app, but it's an app. But if you will go in Europe, you can try to use couch surfing. Oh, yeah, I don't couch know where it's surfing. working here in USA. I think but it is. In I Europe, think it's we- definitely. Yeah. Yeah. You're an inspiration to people who just don't get to do it. So you Thank you. deserve credit, and I also appreciate being able to see that it's being done. Oh, Because a lot of people, like me right now, keep talking about it, and I'm not doing it. So, Yeah, I feel like you just have to go. Like don't think about it too much. Too Just much, go, yeah. because you can always find reasons not to do it. Even for us on this trip, so we've been here for 5.5 months, and like we're on total for 6 months here, and it was very hard. Dagna quit her job. I was working as a freelancer, so I had to let go of one of my clients,
And it's scary, like, you know, it's especially in this economy, like, you don't know if when you get back, will you get another job and how long it will take you. And like, you save a bit of money, but still it runs out quickly, especially when you're traveling in this country. I mean, it's so expensive for us here. And you think it'd be cheaper if I was in Europe? Oh yeah, definitely. Yeah, especially like, of course, it really depends on which country you're in Europe. So, for example, if you go to Norway, it might be even more expensive. But then you'd see me looking at. No. Yeah. So I remember we met when I was traveling alone in Norway. I met a German couple. So they were retired, and Germans, like, I think they probably earn something along the lines of like the US citizens. And so they usually have enough money, but for them, Norway was so expensive that they decided to go back to Sweden to buy food there and then go back to Norway again. Wow. Yeah, so Norway is really expensive. They have a huge trailer. Or you could go like the other way and go to South America, which I guess is even cheaper. I have been thinking about that. Yeah, we were even thinking about going there just because we felt like we would be like kings there. Yeah. We would be, but maybe next time. Yeah, I hope. yeah. Because now we here like homeless. Yeah, we have to stay at community centers. Next time, stay at the garden. Yeah, but then you don't get the Wi-Fi. Yeah. No Wi-Fi. It's no problem. For her, it's no problem. For me, it is. Right. Yeah, well, okay, we should get going. Go, Sounds good. Yeah, well, it was very nice to meet you. Likewise, Yeah. likewise. Thank you so much. Thank you. Nu, prieš išvažiuojant dar pasikalbėjome su Andrew, pasirodo jo vardas buvo, šitas vaikinukas, kurį minėjau, kad atėjo pas mus ryte. Tai pasišnekiučiavom, pasirodo jisai irgi nori važiuoti dviračiu Europoje, sakė, netgi mūsų regione būtų, aplink Lietuvą, nežinau, ką reiškia mūsų regionas, bet sakė kažkur tai aplink Lietuvą. Tai jo, kol kas sakė, neturi net dviračio, bet parodė mums savo dviračio rėmą, kurį norėtų naudoti. Oh, wow, that's nice. It's an old Schwinn. I really enjoyed it because it had the USA. Yeah. And then the old tube, or the, what do they call this? The emblem. Yeah. Toksai senovinis. Jis labai pergyveno, sakė, ar su tokiu būtų įmanoma. Sakiau, galima keliauti su bet kokiu. Svarbiausia yra noras. Aišku, finansų reikia, bet svarbiausia yra noras. O jau dviratis, kokį jūs beturit, tikrai galit su juo keliauti, nes per eilę metų kelionių tikrai esame matę pačių įvairiausių dviračių ir pačių įvairiausių dviratininkų. Tai jeigu yra noras, reikia sėsti ir važiuoti, o visą kitą ateis su laiku. Tai vat, tai žodžiu, tai pabendravom su juo ir dabar leidomės į atgal į kelią. Šiandienos tikslas privažiuoti Bensono miestą. Turiu vilčių, kad privažiuosim gan neužilgo, nes už kažkur 13 km turėtų vėl atsirasti asfaltas, tai gal bus galima šiek tiek normaliau minti, negu kad čia per šitas tarkas barškėt. Aš net nežinau, gal net reikės, žinok, pagalvoti apie nakvynę tam mieste. Dėl to, kad aš nemačiau jokių public landų po to iš to miesto išvažiavus. Plius, aš iš viso nežinau, ar mums ten išeitų išvažiuoti iš to miesto tuo Western Wildlands maršrutu, nes, kaip sakiau, kad pažymėta, jog ten labai daug spyglių yra ir kad net nevažiuoti su kameromis. Tai aš nežinau, neapsisprendžiu. Nu, reikės pagalvoti, pasižiūrėsim, kada mes tą Bensoną privažiuosim pirmą ir tada nuspręsim. Hei!
Kažkokie turkiški motyvai pakelės atsirado, gal netyčia kažkur ne ten nusukom. Man buvo panašu, kad iš plasmasinių butelių kažkokia tai struktūra buvo pastatyta. Visai įdomu būtų sužinoti, kas ten yra, bet... Ką man gero pasakysi? Nusirenk. Karšta. Čia tik dėl to tu šaukiai mane? Taip. A. Tada važiau sustojus, nusirengti, tada tu galvotum, kad kažkas atsitiko. O aš tave prisivyčiau, tai aš dėl to ten susodžiau. Aš savo ramiai minu, girdžiu, galvoju, nu čia tai jau bus dabar. Aš rėkiau sustok, tu negirdėjai. Aha. Tai tada ūkavau kaip vilkas. Nu taip, vilkus tai aš tikrai girdžiu. Dagne, ar norėtum pristatyti savo hitą? Ne, gal palikim tai už kadro. Ne, čia yra pats geriausias hitas, kokį mes esam kada nors, tiksliau, kokį tu esi sukūrus. Aš norėčiau atsiriboti nuo šito hito, aš tik tai įsidainuot galiu. Priešistorė. Kokia buvo priešistorė? O kokia buvo priešistorė? Dagnė sustojo nusirengti. Aš sakiau, kad visai norėčiau į krūmus. Dagnė sako, galim pagrįžti į stovyklavietę, kurią pravažiavom. Sakau, dėl tavęs mažutė aš viską galiu. Galvojau, romantikų šiek tiek pasirodysiu, žinot. Ir tada Dagnė šovė tokį lyrinį hitą, atsaką į mano meilės išraišką. Atsikrenkščiam. Dėl tavęs galiu šikti pakrūmiai ir mojuot ranką, viskas man gerai. Oi, šitas geras, reikia jam daugiau eilučių, man atrodo. Galim kalbėti. Tu dabar tavo užduotis šiandieną sugalvot likusias eilutės. Bet nežinau, ar sugalvotas eilutės galės išeiti viešumo. Į eterį viską reikia išleisti. Jeigu mane ko ir išmokė mūsų komentatoriai, tai kad reikia paustinti viską. Atsirado dar kelios eilutės. Žiūriu aš staiga, popieriaus nėra, nėra ką daryt, Algirdai bėk čia. Ir trečiasis stulpelis. Bėga per laukus, bėga pas mane, vėjai plaikstosi, rulonas rankoje. Na, ketvirto gal nebegalvosiu, nes iš Lėvo Bairio pavirto į labai sudėtingą ir komplikuotą dainą, kurios aš jau pirmų dviejų stulpelių nebeatsimenu. Oi. Visgi Dagnė sakė, kad reikia dar vienos paskutinės eilutės, kuri viską jau taip sakant apjungtų. Absoliučiai melodiškai nederanti, bet labai gerai surišanti visus galus. Pykšt, paukšt, tralala, mes prišikom po eglę. Tai vat, dabar jau tikrai pabaiga. Mes čia nevažiuojam, bet norėjau parodyti kažkokius meno kūrinius. Dagnė sako, kad šiandien ryte buvo minusas, taip paaiškintų, kas čia įvyko. Bet aš nesu tikras, kad tikrai buvo tas minusas. Geras. Iš kokių 10 džipų prilėtino 2. Visi kiti paliko smirti dulkėse. Smirti. Yra toks žodis? Smirsti. Yra toks žodis? Nežinau. O! Lolita, galite pakomentuoti. Ar yra toks žodis? Smirsti. Kai smirdi. Smirsti. Smirsti? Smirsti? Palikit komentarą. Gerai traukiau communityje, ne? Sakau, gerai. Asfaltas. Nu, šita paskutinė atkarpa tikrai nebuvo tokia bloga kaip vakar.
Bet vis tiek nusibodo man ta tarka nelaiminga. Tai gera, kai va dabar riedė ir tyla ir ramybė. Super. Beveik ir pasiekėme Bensono miestelį. Miestą gal reikėtų sakyti, nes šiaip gan didelis atrodo. Dabar važiuojame priemiesčiais. Tai tikslas susirasti Walmartą. Pasiūsim Dagnę apsišopint. Aš sėdėsiu ir lauksiu, kol jį grįž. Tai jo, bet Dagnė sakė, paims man ką? Coca-Colos! Tada žiūrėsim, ką daryti toliau. Ne, šiaip tai dar anksti. Apie pirmą turbūt. Atidarkau mus 5 su truputį dienos ir išleidau $90. Tai brangiai? Turbūt ne, nes daug dar visko pirkom. Duonos... Sausainių pirkom, duonos pirkom su nutela ir riešutų sviestu. Algirdų kolos pirkom. Tai... sakyčiau, kad gal ir nelabai brangiai, nes ėmėm daugiau mėsos, pavyzdžiui, negu šiaip valgydami. Važiuojame į viešbutį. Kodėl? Nes Algirdas labai nori. Nu, nereikia čia. Ne tai, kad nori. Nu, tiesiog. Tai yra, it kinda makes sense, nes public landai prasidės už maždaug 20 km, dabar yra jau po 3,5–4 turbūt. Tai kol mes tenai nusigausim, iš viso aš nežinau, tiesą pasakius, ar ten jau prasidės tie public landai. Tai kol mes tenai nusigausime, bus jau vėlus vakaras. Plus ten pažymėta, kad gali būti labai daug spyglių. Aš atsiprašau, aš tiesiog bandau pagreitinti visą procesą ir iš karto krautis savo daiktus. Tai va, tai žodžiu, iš principo daug nežinios. Ir kad nereikėtų blūdyti tenai po tamsį naktį, tai šiek tiek paoptimizuosim viską. Nu kaip optimizuosim, išleisim daugiau pinigų, bet bent jau turėsime nakvynę šiai dienai. Kas yra stebėtina, kad tiek kartų buvom apsistoję viešbučiuose ir vis dar nemokame atrakinti durų. Neatrapos. Neatsirakina? Nes lemputė užsidegė. Bet... Tai? Bet leis nevaidžiai. There we go. Sakė, kad turėjo 2 kambarius, vienas buvo kitoje pusėje viršutiniam aukšte. Ten būtų buvusi viengulė lova, net būtų buvę $2 pigiau. Čia turime 2-gulę lovą. Kokia 2-gulė lova? 2 lovas turime. Ir buvo $2 brangiau. Bet sakiau, galim sumokėti grinais, sakė, šiaip jau neėmam grinais. Bet sako, nu gerai, duok grinais, padarysiu $3 nuolaidą. Tai realiai gavosi vis tiek pigiau negu kad tenai būtų buvę. Nu nežinau, aišku, gal ir anam būtų padarę. Anyway, žodžiu, turime namus, susinešame daiktus ir ką, diena bus pabaigta.
Būdamas galiu šikti pakrūmiai ir mojuot ranka, viskas man gerai. Žiūri tik staiga, popieriaus nėra, nėra ką daryt, Algirdai bėk čia. Bėga pas mane, mano Algirdas, bėga po eglę. Bėga per laukus, bėga pas mane, vėjui plaikstosi rulonas rankoje. Pykš, pokš, tralala, mes prišikom po eglę. Pykš, pokš, tralala, po eglę prišikom. Pykš, pokš, tralala, mes prišikom po eglę. Pykš, pokš, tralala, po eglę prišikom. Pykš, pokš, tralala, mes prišikom po eglę. Pykš, pokš, tralala, po eglę prišikom. Pykš, pokš, tralala, mes prišikom po eglę. Pykš, pokš, tralala, po eglę Atrodo.